kaip jautiesi, kaip gyveni šiuo metu, kokiamis nuotaikomis? Jaučiuos gerai, jaučiuos šiek tiek pavargusi, bet neturiu kam skūstis dėl to, kad I'm having a time of my life. Todėl, kad artėja šventas, artėja mama apdovanojimai, artėja mano arenos vasario mėnesį. Aš einu link to, kad baigiu įrašinėti savo net du albumus. Vieną Londone, kitą Lietuvoje. Aš turiu savo restoraną, turiu mylimą žmogų. Turiu labai daug minčių ir idėjų. Esu pakankamai susigyvenusi santarvėje beveik su savimi ir jaučiuos pakankamai gerai. Taip. Ne visai įpratę matyti tave kaip verslininką, tai papasakau, kaip sekasi, kaip naujas verslas. O pačionais yra labai didžiulė klaida, dėl to mes ir neturime, kaip čia, tokios standartinės muzikos industrijos pasaulio, nes visi galvoja, kad muzika nėra biznis. Muzika yra labai labai didžiulis biznis. Tai aš visą laiką būdavau viena koja biznyje, viena koja mene. Taip, dabar aš šoku tiesiog kitus biznio vandenis, tai yra restoranas. Dar sunku apie tai kalbėti, nes tai yra tik tai antras savaitgalis, kai mes dirbame. Mes, tai sakau, mūsų restoranas, mano draugų restoranas, mūsų širdies projektas, pavadinimu pasibasi, kaip romantiška, literatūriška. Tai va, tai daug labai niuansų, bet man patinka mokytis, man patinka progresuoti, aš niekad nestoviu vietoj. Ir jeigu tik tai jau sustoviu vietoj, aš pradedu save kaltinti ir ieškoti savo naujų veiklų. Tai kol kas jaučiuosi pakankamai savo vietoj, pažiūrėsim, kaip seksis. Kaip manai, ar jau planuoji, kokie kiti metai nusimato? Kiti metai nusimato labai intensyvus. Vasario mėnesį pristatysiu, kaip čia, tokį naują tikriausią produktą. Dar kartą susipažinsiu su žmonėmis, kurie mane jau pažįsta, tai susipažinsim dar artimiau, kurie galbūt neklausė mano muzikos, išgirs gal kažką visai kitaip, pamatys mane visai kitokiam amplua ir kitokiam skambesi. O šiaip tai planų yra labai daug ir jie tokie neapsiriboja nei lokacijos prasme, nei žodžiu polėkio prasme. Tai taip, yra labai labai daug planų. Aš noriu savo festivalio, aš noriu savo tokios parduotuvėlės, apie kurią pasakosiu vėliau, tada labai noriu vis tik tą poezijos knygą pagaliau įsileisti, kurią vis rašau, bet vis prioritetai susidėlioja visai kitaip. O labiausiai, žinoma, laukiu savo solinio albumų, dėl to, kad yra tai, kuo aš gyvenu nuo ryto iki vakaro, tai yra muzika, tai yra pagrindinis mano dalykas. Ir manau, kad kai ta informacija bum ir išeis, tai viskas bus taip, kaip visada turėjo būti, bus gerai. Ką tau reiškia mama apdovanojimai? Mama apdovanojimai man reiškia daug dėl to, kad aš tenais buvau nepat pradžių. Ir visą laiką buvau ir mintimis, ir širdimi, ir su visų palaikymo organizatoriam. Ir aš visą laiką norėjau, kad būtų tokia kaip, nežinau, bendra padangė, kad būtų vienas dangus visiems muzikantams pabūti kartu, pasidalinti idėjom, pasidalinti palaikymu. Ir mama būtent yra tas mūsų dangus. Tai yra labai labai nuostabus reiškinys, tikiuosi, kad jis gyvos labai ilgai. Aš visom keturiom palaikysiu, visada dalyvausiu, visą laiką palaikysiu visus dalyvius ir organizatorius. Tai yra labai svarbu, nes apdovanoti žmonės ir skatinti juos tolimesnei kūrybai yra svarbu. Mes galim sakyti, kad apdovanojimas tai čionais yra tik tai statulėlė. Ne, tai yra įvertinamas už mūsų pastangas, už mūsų bemiegas naktis, už mūsų jautrės sielas ir už visą tą laiką, kurį mes praleidžiame gamindami muziką, kas man yra realiai pasaulis. Tai mes kuriame pasaulį, mes kviečiame gerus žmonės į mūsų gražų pasaulį. Tai yra gerai, taip turi būti.